Sveiki dar kartą, vienas labai trumpas komentaras dėl princo Luiso. Iš Didžiosios Britanijos turbūt visi girdėjote, kad atseit mažiausiojo Viljamo ir Keitės sūnaus garbei išleista jo nauja nuotrauka. Vargšas vaikas per plus 8 ar plus 5 per sniegą, basas guli žalioje žolėje su šortais ir akilesni iš karto suprato, kad čia ne šių metų nuotrauka. Ir iš karto žmonės rado, kad tai yra pernai metų nuotrauka, 23 metų, balandžio 23 nuotrauka, keitė su tuo pačiu dryžuotu megztuku, kur vėžio dirbtinio intelekto video dryžuotas megztukas, ten irgi jinai sudryžuotu. Princas Luisas sėdi točkėje su šitais marškinukais ir megztiniu, o kita nuotrauka analogiška, bet su dantim, tai tiesiog paėmė. Dantis nuėmė. Dabar jau 2 dantų jam trūksta per motinos dieną vieno, o dabar 2. Žmonės pasipiktinė ir klausia, ar jie yra laikomi visiškai durniais. Dar kiti klausia, ar be Keitės dingo ir Luisas, ar čia tą reiškia. Ir dar žmonės pastebėjo, kad jisai visiškai nepaaugęs, o sumažėjęs. Nuo motinos dienos, nuo kalėdų. Motinos dienos nuotrauka jau nustatyta, kad sukompiliuota iš 23 metų lapkarčio ar tai gruodžio. Ir dėl to žmonės klausia, kaip gali dantis neaugti beveik per pusę metų. Tai bendra reakcija, kad niekas netiki. Ir šiandieną greitai, labai greitai likę vekuojantis titulai suteikti. Ne titulai, ten daugiau šitos garbės pareigybės. Ir mūsų laikrašiai neteisingai praneša, kad tai yra medaliai. Ne medaliai, ten yra organizacijos uždaros aristokratų ordinai. Tai keitė vieno ordino nare ir liktai didžiąją magistrę paskiriama. Viljamas garbingiausios pirties ordino vadu. Čarlzas buvo to vadu, kai tapo karalium, nebebuvo ir buvo vekuojanti vieta. Ir dar Kamila ten kažko paskiriama, tai susidaro įspūdis, kad Čarlzas skuba. Na, kad tokie, suprantate, tokios pareigybės yra, gali būti tik tai princams skiriamos, tai čia vėlgi iš kažkokio tai netikrumo, kad gal jie netikri princai, nu tai jeigu ordinų galvos, tai jau tikri princai. Tai čia tokie vat veiksmai skubus daromi. Tačiau jauniausio vaiko ir Šarlotės mergaitės niekas nematė. Viljamas buvo pasirodęs futbolo mače, labai liūdnas ir su labai liūdnu savo vaiku vyriausiu ir su Rozės Hanbury vienu iš dvynių, kur piktilė žuviai tauškė, kad čia gali būti Viljamo vaikai. Jeigu Viljamas taip drąsiai rodosi, gali būti visaip, gali būti ir jo vaikai aristokratų tarpe. Taip būdavo, kad kartais karaliai princai turėdavo savo meilužės, jos ten ištekėdavo už garbingo kokio nors senio, kaip čia ir padaryta. Ir labai keistas ten tas vizitas. Taip su dviem, taip išeina vyriausiais sūnais apsilankė. Paskui jau jisai tenais maistą gamino vargšam, sriubą pilstė. Ir stengiasi kažkur tai dalyvauti, susitikinėti, bet nei keitės, nei vaikų niekur nėra. Va tik tai vyriausias išlindo ir viskas liūdnas. Tai va, tai čia Luisoje yra prieš metus daryta nuotrauka, jinai atrasta jau internautų Amerikos American Magazine, The Funniest, The Greatest Moments of Prince Louis from Birth.